little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Betty the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The little mažoji kamanė. Vieną ankstų rytą Beris, Dolita ir Baltazaras išėjo pažaisti į pievą. Jie norėjo išbandyti naują parašiutą, kurį padarė Baltazaras. Bet pievoje buvo maža kamanė, ji rinko lyvų žiedus ir dainavo linksmą dainą. Vėl šilta, baigėsi žiema, alyvų niekada nebus gana. Baltazaras pirmasis su ja pasisveikino. Sveika, mažoji kamanė, aš esu Baltazaras. Čia sraigius Beris ir boružėlė Dolita. O tu kuo vardu? Mano vardas Betė. Skridau namo ir nusprendžiau sustoti pievoje ir prisirinkti alyvų žiedų. Mes einam išbandyti šio parašiuto, gal nori su mumis? Paklausė Baltazaras. Mielai! Baltazaras su Betė nušoko pirmieji. Paskui kiti draugai išbandė spalvingą parašiutą. Jie žaidė, kol sutemo. Ar rytoj ateisi žaisti su mumis? Linksmai paklausė Baltazaras. Negaliu, rytoj anksti ryte turiu išskristi. Mano namai labai toli nuo čia ir manęs laukia ilgas kelias. Tad Beris, Dolita ir Baltazaras atsisveikino su Bete. Baltazaras atrodė labai nuliūdęs ir Dolita jo paklausė. Kas nutiko? Baltazaras turi merginą, nusijuokė Beris. Nesijuok iš jo, Beri, piktai tarė Dolita. Žinai ką, Baltazarai, paprašyk Betis pasilikti. Mes galim pastatyti jai namą miške. Kokia puiki mintis. Rytoj ryte nueisiu į pievą ir paprašysiu jos pasilikti. Baltazaras, Beris ir Dolita kitą rytą pabudo labai anksti. Jie nuskubėjo į pievą pasikalbėti su Bete. Bet draugai pavėlavo. Mažoji kamanė jau buvo išskridusi. Jie rado tik atsisveikinimo laiškelį, kurį ji buvo prisegusi prie medžio. Baltazaras atsisėdo ant žolės ir pradėjo verkti. Šį kartą Beris iš jo nesijuokė. Keliaukim paskui ją, pasiūlė mažasis raigius. Esu tikras, mes dar galim ją pasivyti. Beri, tu labai lėtas raigė. Mes niekad nepasivysim, Betės, nebent būtum greitesnis. Beris jau buvo kažką besakas Baltazarui, bet staiga iš krūmų išlindo ežiukas. Gal aš galėčiau padėti, nesu labai greitas, bet už jūsų trijulę aš kur kas greitesnis. Draugams patiko šis sumanimas. Jie padarė nedidelį vežimėlį iš kaštono kevalo ir pririšo jį prie ežiuko spyglių. Vežimas buvo paruoštas kelioniai. Truputėlį pailsėkim, sutemus pasiūlė Dolita. Tęsime kelionę rytoj ryte. Baltazaras vėl pradėjo verkti. Mes niekada jos nerasim. Užuodžiu kažką saldaus, tai alyvų žiedai. Alyvų? Nustebo Dolita. Bet čia nėra nei vieno alyvų krūmo. Apsižvalgykim. Gal nori grįžti ir gyventi su mumis? Mes galėtume tau pastatyti namelį medyje. Tau nebereikėtų tęsti ilgos kelionės namo. Būtumėm labai laimingi, jei liktum su mumis. Kokia puiki mintis. Būtumėm labai laimingi, pritarė Beris su Dolita. Ačiū, mielai grįšiu ir gyvensiu su jumis, atsakė Betė. Ji labai džiaugiasi. Sukūrėte tokį kelią, kad mane rastumėt. Jūs labai malonus. Visi jie sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir grįžo atgal į pievą. Kita rytą jie pradėjo statyti namą. Jie pastatė Betį į dailų namelį medyje netoli alyvų lauko. Kai kamanės namas buvo baigtas, jie surinkė didelį vakarėlį. Visi miško draugai buvo pakviesti. Jie valgė ir šoko iki vidurnakčio ir surengė naujai kaimyniai labai šiltą sutikimą. Berry and Dolly say, what will we learn today?
Saulius čiuožė. Buvo šalta žiemos diena ir Beris su Dolita vaikštinėjo prie ežero. Ežero vanduo buvo užšalęs ir padengtas storų ledo sluoksniu. Eime, Dolita, pačiuožinėkim ant ledo, pasiūlė Sraigius. Boružėlė džiaugsmingai sutiko. Beris ir Dolita atsargiai užlipo ant ledo. Jie tvirtai laikėsi už rankų ir iš lėto pradėjo čiuožinėti. Netrukus pasidarė šalta. Jie nuolat krisdavo, bet nukritę tik nusijuokdavo ir čiuožė toliau. Elniaragis Saulius sustojo ir stebėjo juos. Sauliau, turi tai išbandyti, eikš, pačiuožinėti su mumis, tai labai smagu, pasiūlė Beris savo draugui. Sauliui buvo baisoka, bet smalsumo genamas jis užlipo ant ledo. Oi! Rėkė jis, jo kojos susipynė ir jis nukrito ant nugaros. Beris su Dolita pribėgo prie jo. Mes tau padėsim, Sauliau. Du draugai priėmė jį į vidurį ir atsargiai čiuožė į priekį. Dabar mes tave paleisim ir tu pabandyk čiuožti vienas, pasakė jam Dolita. Tada Sraigius ir Boružė jį paleido. Sauliau, lėčiau, sušuko Dolita. Saulius bandė sustoti, bet užkliuvo ir įlėkė į dygliuotą krūmą. Gelbėkit! Aš visas aplipęs spygliais ir man skauda ragą. Labai skauda. Dolita greitai atbėgo apžiūrėti sužeisto elniaragio. Nenusimink, pasakė Dolita ir aprišo skaudantį Sauliaus ragą savo taškuotų šaliku. Taiga ant ledo pasirodė daili vabalį. Ji neįtikėtinai grakščiai čiuožė užšalusių vandens paviršiumi. Oho, kas tu? Aš Airise, ledo vabalį. Labas, Airise. Čia Boružė Dolita ir elniaragis Saulius, o aš esu Sraigius Beris. Tarė Beris. Kaip tu sugebi taip slysti ledu? Paklausė Saulius nepažįstamosios. Nes aš mūviu pačiūžas, specialius batus skirtus čiuošti ant ledo, atsakė Irisi. Su jom iščiuošti labai lengva. Paties pasidarėj, smalsiai paklausė Beris. Taip, nėra labai sudėtinga. Jums irgi galiu padaryti pačiūžas, jei norit. Valio! Džiaugsmingai sušuko trys draugai. Beris, Dolita, Saulius ir Airise kartu nuėjo į mišką. Airise apžiūrinėjo šakas, gulinčias ant žemės, ir galiausiai rado tinkamą. Jie visi ėmėsi darbo, pjovė ir kalė mažytės vinis. Visi turėjo užduotis. Jos baigtos, galiausiai pranešė Airise. Ant stalo stovėjo trys poros visiškai naujų pačiūžų. Beris ir Dolita šiek tiek jaudinosi užsiriždami savo naujasias pačiūžas, bet Saulius nerimavo labiausiai. Beris su Dolita laikėsi už rankų užlipdami ant ledo. Airise padėjo Sauliui. Su pačiūžomis čiuošti ant ledo daug smagiau, juokėsi Saulius. Airise dar ilgai laikė Saulių už rankos, kol jis buvo pasirengęs čiuošti vienas. Jis greitai išmoko apsisukti, pradėti ir sustoti. Aš moku čiuošti, pranešė jis baigiantis labai ilgai, bet laimingai dienai. Virtinukai. Vieną rudens dieną Boružėlė Dolita gamino virtinukus su slyvomis ir pakvietė savo draugus pietų. Atėjo Beris, Baltazaras, Saulius ir Matilda. Boružėlė įdėjo po tris virtinukus į kiekvieno lėkštę. Beris, Dolita ir Matilda netrukus buvo sotus.
Virtinukai su slyvomis, labai juos mėgstu, galėčiau suvalgyti 5, pasakė bitinas Baltazaras. 5 tai niekis, aš galėčiau suvalgyti 7. 7, aš suvalgyčiau 8. O aš 10, pranešė elniaragis. Tuomet surenkime varžybas, pasiūlė Baltazaras. Pažiūrėkim, kas gali suvalgyti daugiausiai virtinukų. Dolitai tai nepatiko ir ji bandė juos atkalbėti, bet berniukai buvo neperkalbami. Tai gerųjų nesibaigs, perspėjo ji, bet Baltazaras ir Saulius nesiklausė. Mes jau suvalgėm 3 virtinukus, dabar suvalgysim 4. Pasiūlė Saulius ir įdėjo po virtinį abiems į lėkštę. Kai baigė, jie įsidėjo dar vieną ir abu suvalgė po 5 virtinį. Po 5 jie suvalgė 6, po 6 suvalgė 7, po 7 jie suvalgė 8, o paskui 9 virtinuką. O dabar 10. Ar tau dar lenda? Paklausė Baltazaras. Galiu dar 2 tiek suvalgyt, atšovė Saulius. 2 draugai suvalgė tiek daug virtinukų, kad abiems vis labiau ir labiau skaudėjo pilvą. Lėkiu pakviesti daktaro Pelėdos, sušuko draugelė Matilda. Daktaras Pelėda juos abu apžiūrėjo ir smarkiai išbarė. Ką sau galvojate? Nesistebiu, kad abiems skauda pilvus. Jie suvalgė po 15, pasakė Beris, suskaičiavęs slyvų kauliukus lėkštėje. Ir vis tiek lygiosios, pasielgėt labai kvailai, 3 dienas galėsite valgyti tik virtas bulves. Bet rytoj į mišką atvažiuoja skanėstų pardavėjas, paprieštaravo Saulius. Labai apgailestauju, bet jums negalima jokių skanėstų. Ateikit pas mane po 3 dienų, aš vėl jūs apžiūrėsiu. Rūščiai pasakė daktaras Pelėda ir nuskrido namo. Kitą dieną į pievą atvažiavo Blakė kareivėlis su savo gardžiais pyragėliais. Visi miško draugai išsirikiavo prie vagonėlio, kad gautų saldų į skanėstą. Norėčiau su cinamonu, pasakė Dolita. O aš kokosinio, pridūrė Beris. O aš noriu su cukraus pudra, sušuko Matilda. Bet dar buvo su riešutais, aguonomis, šokoladu. Baltazaras ir Saulius buvo nusiminę, bet klausė daktaro Pelėdos. Po 3 dienų bitinas ir elniaragis nuėjo pas daktarą Pelėdą. Pažiūrėkim, kaip jūs laikotės, pasakė daktaras įdėmiai juos apžiūrėdamas. Regis jums jau geriau, matau, kad darėte taip, kaip aš jums liepiau. Tiesa, liūdnai pasakė Saulius, bet aš labai norėjau pyragėlio. Saulius ir Baltazaras atsisveikino su daktaru Pelėda ir jau sukosi eiti namo, kai išgirdo daktaro riksmą. Pažiūrėkit, kai ką jums turiu. Pasaugojau jums pyragėlį. Buvai nuskridęs į pievą, daktarė Pelėda? Žinoma. Pirkau pyragėlių savo vaikučiams ir 2 atidėjau jums. Jūs klausėte mano nurodymų, todėl nusipelnėte skanėsto. Ačiū, džiaugsmingai tarė 2 draugai ir apkabino daktarą Pelėdą.